Laidą pristato Medicinos diagnostikos ir gydymo centras. Atidumas gydo. Tokia mano istorija. Gal kada nors ją įamžinsiu knygoje? Žinoma, juokauju. Tačiau apie knygas prašnekau ne veltui. Labai džiaugiuosi, kad mūsų laida prisidėjo prie akcijos Augu skaitydamas. Nuo šiol, kiekvieno mėnesio pirmąjį šeštadienį, mes kalbėsime apie knygas ir apie tuos, kas jas parašė. Šioje laidoje jūs išgirsite, ką mes sugalvojame ir ko tikėtis kitose laidose. Sveiki atvykę į knygų pasaulį. Gerai ir malonu su jumis sveikintis iš šios ypatingos vietos knygų namų. Ir labas rytas, aš tariu leidyklos Alma Litera vadovei Danguoliai Viluninei. Labas rytas. Labas rytas. Miela Danguolė, pasakykite mums prašau, kodėl gi reikia skaityti? Skaitimo naudą labai sunku pervertinti. Iš tiesų, skaitimas yra pamatai asmenybei formuoti. Pirmiausia, ugdo kūrybiškumą, fantaziją. Padeda mažam žmogučiui mokytis. Paskui padeda ir studentui. Žmogus, kai daug skaito, jam lengviau siekti karjeros. Jisai iš tiesų turi platesnį akiratį. Jis labiau pažįsta tiek save, tiek žmonės, tiek visą pasaulį. Iš tiesų, jis tiesiog gali lengviau susikurti savo asmeninę laimę. Taigi, miela Danguolė, aptarkime, nuo kada gi reikėtų pradėti skaityti? Dažnas klausimas, nes dalis tėvelių galvoja, kad vaikas išmoks skaityti, tai jau prisiskaitys tų knygučių ir nėra ko čia jam anksčiau skaityti. Iš tiesų galima pradėti dar, kai to vaikelio nėra. Ir kai kurios mamos tikrai taip daro ir skaito tam būsimam vaikučiui tas knygelės. O kai gimsta jau nuo pirmos dienos, mes galime pradėti rodyti, sekti pasaką, skaityti, supažindinti su knygute. Na, o paskui vis tą laiką ilginti, imti vis sudėtingesnius kūrinėlius, kol galų gale pats vaikas išmoksta, pramoksta, bet ir tada nereikėtų vaiko apleisti, reikėtų su juo aptarti, ką jis skaitė, ką jis sužinojo. Ir taip tiesiog išugdyti tą gerą įprotį skaityti, kiekvieną dieną skaityti. Patarkite, kaip šioje knygų gausoje išsirinkti vaiko amžiui tinkamą knygelę? Iš tiesų gana sudėtinga išsirinkti, nes knygų labai daug išleidžiama, tiek ir tėveliams sunku, tiek ir mokytojams, ir darželio auklėtojams, ir vaikučiams. Bet niekada tėvai ar auklėtojai neapsirinks, rinkdamiesi patikrintas knygas, kaip pasakau, jeigu yra kažkokia bejonė. Žinoma, pradedant nuo kūdikių, yra gana paprasta. Kadangi tai yra daug knygučių kartoninių, įvairiausių su langučiais, garsinių knygučių ir tiesiog tėvai pagal tai, ką vaikutis mėgsta, ko jam reikia šiuo metu, jisai pasirinks. Jau kai vaikas pats pramoksta skaityti arba norime jam kažką skaityti, patys paskaityti, niekada neapsiriksime rinkdami klasikos kūrinius. O iš tiesų yra išleista nemažai ir lietuvių klasikų kūrinių, ir užsienio klasikų kūrinių. Čia galima paminėti tik tai keletą – Marcinkevičiaus, Vytės Nemunėlio, Avyžiaus ir kitų autorių kūrinius. Taip pat yra užsienio autorių. Na, o jau kai vaikas pats pradeda skaityti, jam jau laikas taip pat atrasti Lindgren kūrybą, Preusslerį, Knisterį ir kitus klasikus mūsų, na ir žinoma, nepamiršti lietuvių autorių. Ne vienas leidėjas knygutes apipavidalina kaip seriją, sudeda į seriją. Viena iš tokių serijų galėtų būti 10 su pliuso serija, kur iš tiesų sudėta patys geriausi tiek praėjusio amžiaus klasika, tiek šių laikų autorių kūriniai. Taip pat yra naujai išleidžiamų knygučių. Šiuo metu tikrai galima pasitikrinti ir internete, kas populiaru, ir ką rekomenduoja mokytojai, darželio auklėtojai. Na, o paskui vaikas tiesiog renkasi pats, ką jo draugai skaito. Bet siūlyčiau niekada nepamiršti stebėti, ką vaikas skaito ir jam patarti. Ir su vaiku kalbėti apie knygutes ir aiškintis, kas jam patiko, kas nepatiko ir skatinti skaityti.
Iš tiesų ir jūsų inicijuojama graži akcija augo skaitydamas pratina vaikus skaityti nuo mažumės ir taip turtina jų pasaulį. Projektas augo skaitydamas yra testinis projektas. Jis tęsiasi jau 2 metai ir tikrai tai ne paskutiniai metai. Mūsų tikslas yra skatinti skaitymo įprotį, ugdyti skaitymo įprotį ir mes pradedame nuo pačių mažiausių skaitytojų, nuo kūdikių, nuo vaikų. Mėla Danguolė, priminkime mūsų žiūrovams šioje rubrikoje, su kokiaisgi svečiais mes susitiksime. Susitiksime su knygų iliustratoriais, su knygų rašytojais, su vaikų literatūros specialistais. Ir kągi mes išvysime kitoje laidoje? Kitoje rubrikoje viešės jauna, žavi, talentinga iliustratorė, knygų autorė ir mama Lina Žutaukė. Labai džiaugiamės, kad kitoje rubrikoje susitiksime su dar viena ypatinga viešne. Mėly televizijos žiūrovai, nepamiršome ir jūsų. Turime jums puikią dovaną – Linos Žutautės knygelę Ferdinandas ir Pū. Ją galite laimėti, teisingai atsakę į klausimą, kurį jums užduos ponia Danguolė. Klausimas iš Linos Žutautės knygelės – Kakė makė ir pabėgusios ausis. O klausimas skamba taip – kodėl pabėgo kakės makės ausis. Teisingų atsakymų laukiame elektroniniu paštu. Juos siūskite iki kito mėnesio 1. šeštadienio. Taip pat galite atsakyti užbėgę pas mus į Facebook paskyrą. Labai ačiū Jums už nuostabų ir labai gaivų pokalbį su knyga. Smagu skaitymu. Iki pasimatymo.